Labai diena, žiūrovai. Sveiki atvykę į Slender Prison. Štai ir vėl mes sugrįžome prie Slenderio. Tačiau tai tas dėl šito vieno žaidimo. Vėliau bus daugiau Slenderio žaidimų, tačiau dabar yra tik tai šitas, kurio dar nesu žaidęs. Vakar išleido, todėl mes šiandien pamėginsim. Sakys, kol kas pats geriausias ir pats baisiausias. Sako, įspėjimas bėgant. Sumažiai savo maksimaus greitis. Atspėjus perskaityti, bet atspėjus pastebėti, kad tada Slenderis tave lengviau gali pastebėti. Tai manau, čia bus kažkas ypatingo. Gerai, tai pradėsim. Jau truputį pasilgo Slenderio. Ir tada mes sugrįžom prie prizo. Prizo, kaip čia reikia tarti. Va, matot, štai viskas pasikeitė, šviestuvas kitoks, reikia surinkti 8 nuotraukas. Pačių gražiausių pasaulio merginų ir visi vyrai, nes čia kalėjimas. O kitoks šviestuvas galim gal paimti? Iš kur ne. Gerai, sakė, daug nebėgti greitai. Čia, manau, bus pats sunkiausias, nes po tokias vietas vaikščiai tikrai nieko gero. Žin, kaip atrodo Slenderis? Nežinau, ar grafik pagerėjus, nors gal ir yra pagerėjus. Gerai, ką čia kažkai japoniški šūdai. Gerai, met čia. Kurgi tos nuotrau? Čia gal kažkoks praizom ryko, reikėjom bėglėjai, kad visi buvo nepabėgti. Aš vienas durnas pasilikau, net nemoku išlipti iš čia. Kai kur reikėtų būti pirma nuotrauka. Na čia eilės nėra jokios. Tiesiog yra nuotrauka ir jie ėmi. Bet ką žinia, kur yra šis kokia nors nuotrauka. Gerai, sakė, be reikalo nelakstyti greit. Nes tada tavo maksimalus greitis sumažėjo ir Slenderis greičiau pamato. Kažkaip keista, bet patikėkim to. Kai kur reikėtų būti tos nuotraukos. Ai, dar tai, turbūt šiandien būsiu pirmą kartą išsigandęs. Nes kol kas nieko gero neišsigando. Va, valgykla turėtų būti tikrai nuotrauka. Nuotrauka turėtų būti čia kažkur. Nėra nuotrauka. Kur iš jūsų tos nuotraukos? Vienos nuotraukos čia nematyti. Va, dabar aš tai tikrai lietas esu. Nereikia man be reikalo bėgti. Kodėl aš pagalvojau, kad bėgimas geras dalykas. Bet koks šviestuvas keistas. Čia gal vaikiškas kažkoks. Gerai, kas čia turėtų būti. Kurgi tos nuotraukos? Sakė, čia kol kas yra pats jų tamsiausias žemėlapis. Jie iš viso bus 8 sukūrę. Čia nuotrauka. Ei, taip. Nesąmonė, iš ko aš turėjau žinot, kiek čia jau praleist. Sakė, dar bus vienas Slenderio žemėlapis, tai čia ne paskutinis. Ir dar bus, manau, tokių Slenderio žemėlapių. Pavyzdžiui, dabar laukiu vieno. Kad ir toks rusas kuria, tačiau nesvarbu. Bus angliškas žaidimas. Tad jis irgi bus Slenderis. Tačiau ten bus tokia grafika iš viso. Ir per tą žaidimą ten bus istorija. Ne kad taip visai kažkoj slapėjo dar ko nors. Bet ten pažiūrėjau tokius atrakinti kažkaip duris iš kokio rakto. Nors ar čia istorija. Noriu pasakyti, yra istorija. Aš nežinau, kokie jį ten. Ar kas. Tiesiog nežinau. Jis bus kitoks negu prieiti Slenderio žaidimai. Kaip kad šitas. Koks mūsų greitas bėgimas. Nustabus tiesiog. O, dar vieną nuotrauką. Bet matos, žaidimas pagerintas, jie stengiasi, bus dar vieną versiją. Jį vadinsis Carnap. Eik tu ši, kad išsigandai. Jį vadinsis Karnavalas. Ir kodėl tas šviestuvas taip šviečia žaliai. Galvo, kad ten nuotrauka yra. Manau, čia dabar jau bus kitaip. O,
Nežinau, kaip mes tam pralindom. Kiek mačiau, man atrodo, čia ne vien tik slenderis gazdins, čia gazdins ir kitokį dalyką, kaip pavyzdžiui, kad ta lempa pradingo, toks tai, to tai nesitikėjo. Ir jeigu ir reikėtų būti, kažkas mane stumdo. Na, nėra. Kažin, čia dar kur nors gali būti tas nutraukas padėtas, ne vien tik. Ne vien tik ant lovos. Čia nėra. O, slenderis. Kodėl aš jungi šios tovo? Jung. Eik, tu šik nebijungi šios tovo. Kodėl? Dabar tikrai nesąmonė žaisti. Net nesimatys, ką daryti. Dėl taip čia sugalvoju. Aš dabar pažiūrėjau, jau nieko nematau. Na, biškį matau, bet tai truputį. O! O! Grįžo šviesa. Visgi, kurie negalim kaltinti. Čia mano specialiai taip. Tačiau aš nepastebėjau, kad slenderis būtų kol mums pasikeitęs. Na, tu savo rankų nebeturėjo. Už nugaros, ne, ten ne rankos, ten. Kečiai padėjo. Oi, tu šį, kodėl? Kodėl tu man tai padarėjai, slenderį? Slendi, nemylėjau tavęs. Man patiko tik būti su slenderiu. Nemylėjau aš jo. Jo gražus veidas. O ypač jo gražus drabužiai privertė. Tikit, kad jis geras draugas. Kai kur kad būt dar tų nuotraukų. Aš tiesiog esu nuotraukų narkomanas. Aš paėmą nuotrauką ir... Gerai, išnoju. Aš pamatau nuotrauką, ją paėmu ir kišu į subinį. Bet jie, žinot, nelenda. Gerai, čia šiandien savo, nežinau, kodėl tai paskiau. O, galbūt bus nuotrauka. Negerai. Nu, ir kur gal būtų tos nuotraukos? Negaliu rasti. Ir vėl tas dalykas, kodėl... Vėktus šis kriukas nežaidžiu. Bet tikrai slenderis pasikeitė. O, koks gražus slenderis. Dvi nuotraukos iš 8. Nuostabus rezultatas. Na, dar žaisiu tą žaidimą. Matos, kad pagerėjo. Gal ir dar naujos versijos sulauksime iki rytojaus. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki pasimatymo.